O dabar metas GAN TV naujienoms. Sveiki ir kviečiame žiūrėti. Atšalę orai daugelį privertė spintoje ieškoti šiltesnių drabužių, kailinių, kepurių, pirštinių. Triušio augintojas iš Šėriškių Eduardas Kubilius teigia, kad jo siūti kailiniai dabar ypatingai paklausūs, nors dauguma jų šildo ne tautiečių, bet užsieniečių kūnus. Prieš 20 metų iš Prancūzijos parsivežęs pirmuosius triušius Eduardas Kubilius su žmona Rita juos ėmė auginti mėsai. Vienu metu Kubilių ūkyje augo kone 2000 ilgausių. Mėsai užaugintų triušių kailiukų, pasak Eduardo Kubiliaus, nesinorėjo palikti nepanaudojus, o jų kokybė nebuvo tokia, kaip specialiai auginamų kailinių rūšių. Todėl šeima apsisprendė keisti profilį. Matot, kai mėsai augini, tai augini trumpai ir ten 3 mėnesiai tas kailiukas labai silpnutis. Aišku, tos kailiukus norėjęs irgi kažką tai iš jų padaryti, nu, mes nesinorėję, bet nieko kokybiško negalėjom padaryti. Tada tie kailiukai praktiškai visi išvažiavo į Ispaniją, sakau, tai kam jum reikia, nu, ten pusvelčio aišku. Nu, sako, mes padažysim, pakarpysim, sako, atgal atvažiuos. Žodžiu, nu, mes elgiamės truputį kitaip, auginam specialias veislės, tai reksai, ten paskui satinai tokie dabar vėl, nu, ir vairiausių spalvų, ten ir reksų apie 20 spalvų, ir tų satinų vėl dabar gausybės spalvų. Nu, vien žodžiu yra kur pasireikšti, ir jų visai kitas kailis, kitoks nešiojimasis, žodžiu, tai kepurę turiu jau 10 metų sunešioti, negaliu atsibodą, reikia keisti. Panevėžio rajone gyvenantis triušio augintojas, paklaustas, kaip žmonės sužino apie jo gaminius, teigia, kad kas ieško, tas randa, o suradė užsisako ne tik sau, bet ir vaikams. Todėl siūna ne tik taip pats Eduardas, bet ir žmona, o siūti tenka viską – kailinius, liemenės, kepurės, pirštinės šlepetės ir netgi rankinės. Įvairiai, tai ir internetu susisiekiam, ir atvažiuoja praktiškai, aišku, pamato, nu, to, ko nebuvo matę, net neįsivaizdavo iš pradžių, žodžiu, tos kailius, tai tada kyla noras ir kailinis, ir kepurės, ar ten movas, ar pirštinaitės, kumštinės pirštinės, vaikam, sakykim, šlepetės, moteris labai lėmenės, nu, teko ir rankinuką siūti, nežinau, nu, daug įvairovės, bet praktiškai viską galima pasiūti. Eduardo Kubiliaus siūtus kailinius mielai perka užsieniečiai, kadangi jie siūvami konkrečiam asmeniui pritaikant modelį bei spalvą. Tai vienetiniai gaminiai, o jų kaina, pasak triušio augintojo, tikrai nėra didelė. Žmonės ten, sakykim, gal laisviau užsidirba pinigų ir gali savo laisviau leisti rūbą nusipirkti. Nu, tai nėra brangu čia pas mus, sakykim, nuo 400 iki 700 eurų tie kailinukai, žodžiu, ilgesnė, trumpesnė. Nu, tai nei vienų vienodų nesivi, vien žodžiu, kiekvieną pritaikai žmogui, ir kas patinka ir spalva, ir forma, ir modelis, vien žodžiu, nu, pats modeliuoju, pats apmatuoju, pats sukerpu, pats susivu. Žiemos šventėms dovanoms, pasak Eduardo Kubiliaus, užsisakoma daug smulkių gaminių, o išrankiausios damos, kad užauginti jų pageidaujamos spalvos triušius, kailinių sutinka laukti ir porą metų. Beje, ilgesniems kailiniams reikia nuo 15 iki 25 triušių kailiukų, o patys gražiausi ir tinkamiausi kailiukai būna būtent žiemą. Dalis Lietuvos gyventojų našlių pensijas gauna neteisėtai. Po sodros patikrinimo paaiškėjo, kad kai kuriems šios išmokos mokamos, nors sudaryta jau kita santuoka. Skaičiuojama, kad dalį tokių asmenų į sodros biudžetą teks gražinti net po kelis tūkstančius eurų. Nemažai gaunančiųjų našlio pensiją yra sukūrę kitą šeimą ir apie tai nepranešę sodrai. Tokie gyventojai ir toliau gauna priedą prie pensijos, kuri šiems nepriklauso. Atnaujintoje internetinėje duomenų bazėje sodros darbuotojai matys, kurie gyventojai po sutuoktinio mirties vedė ar ištekėjo antrą kartą ir nutrauks našlio pensijos mokėjimą. Dabar mes papildomai tikrinamės ir randam tokių santuokų, kurios buvo nutrauktos ar mirties atveju buvo gaunamas našlių pensijos. Našlių pensijos buvo mokamas metus, 2, 3 ir 5 ir galop vėl sudaryta nauja santoka ir pastebim, kad sudarius naują santoką, našlių pensija mokama buvo ir toliau. Tai
kreipiamės į asmenį, sakydami, jūs neteisėtai gavote našlių pensijas, jums yra permokos, valstybė permokė jums 5, 6, 4, 3 tūkstančius eurų. Jums reikia atiduoti. Žmonės nesupranta, kodėl reikia atiduoti. Pasak sodros Panevėžio skyriaus vadovo, kai kurie geranoriškai sutiko gražinti permokas, tačiau kita dalis asmenų kategoriškai atsisakė mokėti. Esą apie tai jų niekas neinformavo. Tad tokie atvejai perduodami nagrinėti teismui. Yra žmonių suprantančių tikrai geranoriškai, kad mes tai privalom padaryti ir jie praktiškai sudarom išmokos atidėjimo grafiką, tai yra per kiek per metus, po 20, po 30 eurų, taip yra nuo tos pačios gaunamos pensijos dalies, kurią dalį reikia atiduoti valstybei. Viskas yra, sakyčiau, suprantama, bet yra atvejų, kur tenka gerokai pasiginčyti ir rodyti, kad tai yra ne mūsų prievolė informuoti apie tai, kas buvo, kad pasikeitė šeimos santykiai ir galų gale ta įmoka turi būti sugrąžinta, kuri buvo padaryta. Tačiau sodra turi ir gerų žinių. Nuo šių metų sausio pirmos dienos padidėjo pensijos. Didesnės gaus senatvės pensininkai, netekto darbingumo pensijų gavėjai ir iš ankstinės pensijos gavėjai. Pensijos vidutiniškai didėjo apie 20 eurų. Tačiau Panevėžio mieste vidutinė pensija didėjo šiek tiek mažiau negu vidutinė, tai būtų apie 18 eurų. O netekto darbingumo pensijos didėjo dar šiek tiek mažiau, tai apie 14 eurų. Taip yra todėl, kad kiekvienam asmeniui pensija yra apskaičiuojama pagal formulę ir jinai yra individuali. Šiaip pensija sudaro pagrindinė pensijos dalis ir papildoma pensijos dalis, o asmenys, kurie turi įgyję daug stažo, daugiau negu 31 metus, didėja dar ir šita pensijos dalis, tai yra priedas už stažą. Pasak pensijų skyriaus vedėjos, šiomis dienomis sodroje tikra apgultis. Sulaukiama tiek skambučių su klausimais, tiek atėjusieji teiraujasi, kiek jiems didės pensijos. Tačiau vedėja pabrėžia, kad visą šią informaciją galima gauti kur kas paprasčiau. Iš tikrųjų, mes šiandien pradedam pensijų mokėjimą ir žmonės tikrai sulauks jau pirmų padidėjusių pensijų jau šiandien. Į skyrių tikrai prašymas nevykti, jeigu galite prisijungti prie elektroninės sodros sistemos, per elektroninę bankininkystę ir labai yra išsami informacija gyventojų portale, gyventojo srityje, prisijungus formuojant naujas suvestinės. Tai yra ir apie išmokamas pensijos sumas, ir apie patį pensijos paskaičiavimą. Planuojama, kad nuo 2018 pensijos vidutiniškai dar didės apie 23 eurus. Spustelėjus šaltukui ir termometro rodikliai nukritus gerokai žemiau nulio, padidėjo ir oro tarša kietosiomis dalelėmis. Viena iš padidėjusios taršos priežasčių – individualių namų šildymas. Pasak aplinkosaugininkų, panevėžiečiai bent jau kol kas dėl oro taršos kietosiomis dalelėmis gali būti ramūs. Nors privatūs namai šildomi intensyviau, tačiau gatvėse gerokai sumažėjo automobilių, o pučiantis nors ir nestiprus vėjas neleidžia vienoje vietoje koncentruotis teršalams. Tad pasak specialistų, jeigu tarša ir padidė, tai ne tiek ženkliai, kad keltų pavojų sveikatai. Ta, ką mes fiksuojame savo stacionariais oro matavimo prietaisais, tai tikrai negalime sakyti, kad dabar tas užterštumas pirmomis šių metų dienomis yra didesnis negu tuo pačiu laikotarpiu pernai. Taip, o dabar dar neturime paskutinių duomenų šį savaitgalį, kada buvo itin šalta, tai natūralu, kad gali būti šitą fiksuojami ir viršėjimai. Viena iš padidėjusios oro taršos kietosiomis dalelėmis priežasčių intensyviau kūrenamos krosnys. O šildomosi nebūtinai tik tai malkomis ar anglimis, kartais į krosnis keliauja ir senos padangos, dažyti langų rėmai, o skisto kūro katiluose kai kas įsigudrina naudoti automobilių tepalus. Noriu dar ir dar kartą priminti privačių namų gyventojams, nes viena didžiausių taršų, aišku, yra iš jų namų bendrojo sumoje, aišku, yra ir didėjai kaminai, bet būtent privačių namų gyventojų jų naudojama kūra, kad tikrai nenaudotų, neleistinų kūrenimui daiktų. Tai tikrai yra atveju, kai buvo fiksuota, kai kūrenami pabėgiai, o pabėgiai iš viso yra pavojinga atlieka, tai vienas dalykas yra administracinė tvarka, brangiai kainuojantis malonumas, plus jį, tad tos pabėgius reikia tada atiduoti pavojingų atliekų tvarkytojui, už ką irgi reikia sumokėti ir pristatyti mums pažymą. Tai ir tai taip pat kūrenama dėvėtais rūbais, kurių nebeišeina gal ten verslininkams parduoti, ar ten batais. Nuo šių metų įsigaliojo dar nauja tvarka,
kaip jeigu buvo už atliekų naudojimą vietoj kūro kūrenantį atliekas administracinė atsakomybė, tai yra administracinė bauda, tai dabar yra ir žala. Ir būtent yra labai paprastai apibriežta. Jeigu nesugebėta nustatyti kiekio atliekų, sukrentų atliekų, iš karto automatiškai 100 eurų. Tai čia prie administracinės nuobaudos. Tai nu, aš tą skaičio vardinu ne tame, kad bauginti gingdėvę, bet tam, kad kadangi tai yra naujovė ir kad žmonės žinotų, nes tai tikrai labai džiugu, kaip sakiau, kad šiemet mes dar nefiksavimo viršimų, tai reiškia ir tas kukurianimo būdas yra labiau civilizuotas negu ankstesniais metais, kad žmonių sąmoningumas didėja. Ir galiausiai mes juk patys kvepuojame tuo pačiu oru. Aplinkosaugininkai primena, kad ypač sveikatai pavojingi teršalai išsiskiria degant medienos drožlių ar plaušo plokštėms ar iš jų gaminamų baldų gamybos atliekoms, pabėgiams, plastikui, sintetiniams audiniams ir kitokioms šiukšlėms. Panevėžio regiono aplinkos apsaugos departamento pareigūnai nuo šių metų sausio 6 dienos pradėjo vykdyti akciją Kaminukas. Akcijos tikslas – aplinkos oro taršos prevencija, neteisėto atliekų deginimo kontrolė. Akcijos metu matomi reidai pramoniniuose bei gyvenamuosiuose rajonuose vizualiai nustatant padidintą taršą skleidžiančius šaltinius. Panevėžio fotografijos galerija parengė naują pramogą – su fotografija ir vietos fotografai susipažinti padedantį stalo žaidimą. Išmėginti savo jėgas gali visi galerijos lankytojai, o manantys, jog apie fotografiją žino per mažai, taip pat neturėtų bijoti. Žaidimas fotografijų takais – puiki galimybė apie populiarią meno sritį sužinoti daugiau. Daugelis dailės ir fotografijos galerijas įsivaizduojame kaip rimties sukaustytas įstaigas. Atrodo, kad tokiose vietose jie ir vyksta koncertai, tai nebent klasikinės muzikos. Tačiau Panevėžio fotografijos galerija tokį stereotipą laužo ir nuo šiol kviečia pažaisti azartišką bei triukšmingą edukacinį žaidimą. Čia yra toks hibridas įvairių stalo žaidimų. Tai nepasakyčiau, kad nauja, galbūt sakykime taip, nauja yra forma sujungus projekto fotografijas ir žaidimo, žaidimo formą pačią. Tam ir buvo sukurta, kad galėtų lankytojai ar specialiai ateiti pažaisti šito žaidimo, gal pasiūlyti tiesiog išmėginti atėjusi į parodą. O žaidėjų skaičius dar kol kas kaip ir laikas nustatinėjama, kiek galima pažaisti. Planuojama, kad galėtų žaisti 6-10 maždaug, nu, manyčiau, dviem, ko gero, gal šiek tiek papildomo kažkokio faktoriaus reikėtų, kad tarsi ir to bendravimo galbūt mažok. Pasak pirmųjų žaidimą bandžiusių galerijos lankytojų, taip tikrintis fotografijos žinias ir mokytis yra kur kas įdomiau. Be to, fotogalerijos žaidimo neturėtų bijoti ir tie, kurie su fotografija turi mažai ką bendro. Suvaizdavau iš tikrųjų visai kitaip, kaip pasakė, kad žaidimas, ar ne, tai galvojom, na, vis tiek bus kažkoks tai, na, elementarų žaidimai, kaip mes įsivaizduojam, bet čia iš tikrųjų labai smagus, įtraukiantis, tikrai. Svarbiausia, kad tiem, kas neišmano tų visų fotografijų, nėra puikiai susipažinę, tai tikrai jokių bėdų galima paskaityti iš pat pradžių, pabandyti pasižaisti ir tikrai net ir sužinai daug ką. Kai supažindino su taisyklėmis, pamatėm, kad reikės atpažinti menininkų fotografijas, tai jau tada pradėjom galvoti, o jei, tai mes iš tikrųjų, na, pusės gal ir nežinom, kažką žinom, bet nežinom autoriaus, tai kaip čia reikės žaisti, kad, na, žinot, kaip būna ar gėda, nesmagu, bet tikrai galima pasinaudoti salės pagalbą arba knygutės pagalbą ir susirasti, tai viskas tikrai labai smagiai praėjo, laimėjau. Žaidimą sudaro tiek žinios, tiek vaizdai susiję betarpiškai su fotografija. Tai pirmiausia, visiškai tokie pagrindai apie fotografiją, kaip sakykime, kaip žymimas diafragma, kaip žymimas išlaikymas, galiausiai kur rengiamas fotografijos parodas, sakykime, tokie paprastesni, kas fotografijos išradėjai, kuriais koks pirmasis kūrinys laikomas fotografijos kūriniu. Po to reikia atpažinti autorius, kadangi nurodoma, tarkime, nukeliauti tokio autoriaus fotografiją.
Tai reiškia, kad žaidžiant žaidimą, tais laukeliais keliaujant, įsimenama ne tik pavardės, bet ir konkrečių autorių konkretus kūriniai. Ateityje fotografijos galerija ketina parengti dar vieną atrakciją. Lankytojai savo jėgas galės išmėginti fotografuodami specialų stendą bei talpindami nuotrauką socialinėme tinkle. Stalo žaidimą Fotografijų takas galima išmėginti kasdien Panevėžio fotografijos galerijos darbo laiku. Štai tiek šiuose GNTV naujienose. Ačiū, kad esate kartu, ačiū, kad žiūrite mūsų kanalą.